Sveiki, bičiuliai! Linkėjimai iš Atlanto. Ačiū visiems už palaikymą. Ačiū visiems, kad sekat, prenumeruojat mano kanalą. Ir jo, šiandien yra 30 diena, mėnesis laiko Atlante. Jau perkopiau 1000 jūrmylių, tiesą sakant, daugiau negu 1000 perkopiau. Jo, tai po truputį įsilėjo į kanarų srovę, į pasatų srovę, tai greitis irgi po truputį auga, tempas didėja, tai džiugios žinios, tik tais, kad visai nesenai prieš valandėlę dangus buvo, būtų gerai neiškrist, dangus buvo toksai, o dabar toks kažkoks guzas atkeliavo, nu bet gal praeis. Šiaip man toj laikas power nepui, norisi truputį pusvalanduką pasnaust, paskui vėl grįšiu žirklų, tai kol kas viskas ok, jaučiuos gerai, valgau normaliai, va, visą laiką pašoniai sneksai, kaičiuosi, darausi valgyt, kas pagrindinis maistas kas kelias valandas, o sneksai visą laiką ant viršaus, po truputį keliauja. Šiandien vėjas truputį pasikeitė, šiaip planas buvo laikyti 220 laipsnių kursą, bet ant tiek šoninė banga, kad labai greitai sulėtėjo, tai su Nilsu pasitarėm. Dabar laikom 240 ir laikant 240 mane neša 255, kas yra vis tiek gerai, svarbu mažiau negu 270. 270 tai yra lygiai vakarus, tai šitą trajektoriją dar biškį vėliau reikia palaikyti. Dar reikia stengtis labiau pietus pakeliauti, tada bus geriau susrovę, žodžiu, tokia yra strategija. Ir tiek, gali tekti visai dienos, kelių dienų eigoje šokti vandenį, valyti dugną, jau kartą valiau, būna va tokiais va apauga, tokiais va mažyliais, nu. Nesufokusuos. Va, tokie kažkokie planktoniukai. Žodžiu, viskas nori augti ant mano valties dugno, tai reikia valyti, prižiūrėti, kad išlaikyti greitį. Nes nenuvalytas dugnas tave sulėtina vienu mazgu, kas maždaug netoli yra 2 km per valandą. Tai daug. Kai skaičiuoji, kad para turi 24 valandas, tai tu visai gali nemažai prarasti jūrmylių. Tai jo, tokiomis mintimis gyvenu, muzikėlė groja, kasdieną kraunasi, palaiko man kompaniją, biški podcastų, biški audio knygų ir tiek. Tai užbaigė mėnesį ir judom į antrą ir po truputį link kanarų. Ačiū, kad sekat, paspauskite subscribe ir visiems linkėjimų iš vandenyno. Čiau, draugai!